Šiais metais kalėdų senelis nusprendė išsirinkti naują snieguolę. Šita kiek per jauna į snieguolės. Šitos dvi jau gerokai per senos. O va šita bus pats tas. Svarbiausia, kad keliukus mėgtų žiūrėti. Vaizdelių komentarai netitinka realybės ir yra išgalvoti, o laidoje rodomos situacijos visiškai atitinka laidoje parodytas situacijas. Perki motociklą, nusipirk ir karstą. Šį kartą pasisekė, bet tokiam įvykiu atšvesti reikės nemažai gėrimų pripirkti. Gerai, kad kalėdų naktį vanduo vynu pavirsta. Vieni paprastai prie raudono šviesoforo sustoja, o gabesni vairuotojai tai dar ir šou elementus panaudoja sustojimui. Vairuotojas nusprendė parašyti kalėdinį sveikinimą su padangomis ant sniego. A jau kokia nesąmonė jam gavos? Autobuso vairuotojas per 15 metų padarė tik šią avariją. Gerai, kad per kalėdų atostogas vaikams į mokyklą nereikia važiuoti. Kad kalėdinis stalas lūžtų nuo vaišių, turi imtis drastiškų priemonių, kad spėtum silkes nupirkti. Kaimynas taip stipriai mane norėjo pasveikinti su šventom kalėdom, kad iš tos laimės net per arti privažiavo. Kalėdos tai stebuklų metas. Per jas ne tik gyvūnai pradeda kalbėti, bet ir vairuotojai išmoksta normaliai stabdyti. Baisiausia ne tai, kad fūra nestoja ir traukinys atvažiuoja, o tai, kad iš kitos pusės dar vienas traukinys atalakė. Kalėdos tai toks metas, kai gali daryti ką nori ir niekas ant tavęs nepyksta. Na, ne tą turėjau omeny, bet esmė supratot. Tuo jau pamatysite, kaip iš galiojimo išeina dar vienas žiguliukas. Įdomu, kiek jų dar liko pasaulyje. O dabar standartinė situacija, kai močiutė eina pas anukėlius kalėdinių dovanų po eglutę padėti. Močiutė galėtų būti ir atsargesnė, kad nereikėtų jos per kalėdas užkasinėti. Šventiniu laikotarpiu visi skubame grįžti į namus. Skubėkite atsakingai ir pasirinkite saugų greitį. O dabar norime palaiminti visus vairuotojus bei žiūrovus ir pasveikinti su šventėmis. Būkit laimingi ir žiūrėkit kalėdinio vyno nepadauginkit.